Sveiki visi, su jumis aš, Baltalietuvis, šiandien vėl filmuojam naują, ragaujam epizodą. O šį kartą ragausim jau nebe ledus, o čipsus. Štai va tokius Lay's barbecue. Pakomentuosim, įvertinsim, pažiūrėsim jų sudėtį, ko čia pridėta, tai va. Laukit, bus tikrai pažadu įdomu. Šitie čipsai dar nauji, atsirado gal bus prieš kokį mėnesį, gal prieš du, na žodžiu, neseniai. Tai va, grilėje keptų šonkaulių skonio bulvių traškučiai. Kitaip sakant, čia barbecue greičiausiai. Jis ten parašyta barbecue buvo. Sudedamosios dalys. Bulvės, augaliniai aliejai, saulėgrąžų rapsai įvairiomis proporcijomis, aromatą ir skonį suteikiančios medžiagos, cukrus, hidrolizuoti augaliniai baltymai, kurių sudėtyje yra sojų, druska, prieskonį, aromato ir skonio stipdikliai, mononatrio, glutamatas, dinatrio, 5 ribolidas, saldžiavaisio putmedžio miltai, žalsios paprikos, nu va tokie žodžiu, tikriausiai bus aštros, jis yra šiek tiek paprikų, tik atpakojam. Kvapas tai man jau pažįstamas iš kažkur tai. Primina įlais raudoną pakelį ten. Nežinot, neatsimenu su ko, bet primina įlais raudoną. Tai ką, ragauju. Tai va tiek va jų yra tenai. Tai va, ragaujam. Neblogi šiaip tai. Visų žinoma nesuvalgysim, nes tai užtruks labai ilgai. Patiksiu kitam kartui, šiek tiek paragausim ir patiksim kitam kartui. Tai neblogai šiaip taip. Gal net tas skanus. Labai padiminai ten į Lay's raudoną pakelį tokį. Paros ten Lay's vadinasi jį. Ne barbecue, ten kažkokį kitokį. Nu šodžiu, užteks tiek šiam kartui, bet tos šitas čipsas, tai va, skonis toks gal neblogas, nu bet, tokia taip ar gal turbūt aš jau nepirsiu turbūt, nelabai man jie patiko, pačiu ilgai teks valgyti juos, kol suvalgysiu, na aišku, prie gal to neišmesiu, kaip pinigus mokėjom, o pinigai yra uždirbami, kai sunkiai uždirbami, tai va, nu skonis iš jų, vertinam 10 balai sistemai, kokiais gal 5-6, Tai va, su jumis buvo aš Baltalietuvis. Jeigu patiko, spausk like, laukia naujo video, ko subscribe, būtinai pasidalink šio įrašu. Su jumis, kaip minėjau, aš Baltalietuvis ir iki kitą kartą.